Šiandien draugai, lakščiau po visą miestą, bet be kameros. Tai biški kadro kai kurių neužfiksavau. Bet, kadangi už vakar buvo Dunojaus apranga, vakar buvo Dunojaus turistinė įranga, o šiandien priėm prie skilties Dunojaus elektronika. Ir jinai atrodys plus štai taip. Tai visą šitą kolekciją išrinkau iš savo lentynėlės, išrinkau iš dėžių, iš polovos, žodžiu, iš visur. Ir gerai, standartiškai einam iš eilės, trumpai paaiškinsiu, ką naudosiu ir kiek naudosiu. Tai taip, kompiuterio laidas 220, jeigu kažkur raščiau rozetę pasikrauti, tada eina kompiuterio ir drono powerbankai, tada eina paprasti powerbankai 4, tai iš viso 6 powerbankai, pelytė, čionais powerbanko yra šitų pakrovės, jeigu rašiau kažkur 220 kelionėje. Taip, pakrovėjai eina mano Canon šitos kameros nuo USB, kas yra svarbu man. Po to ekstra mikrofonas, laidžiukai, Canon'o baterijos, GoPro baterijos, Energizeris baterijos skirtos mano navigacijai ir pelytei. Po to eina drono pakrovėjas, pats dronas visas su baterijom ir panašiai. Komplektacija, tada laidai. Aš visą laiką turiu taisyklę, kad jėmu kiekvieno laido po du. Du Apple, du Type-C, du micro USB ir du 220 USB adapteriai. Taip pat jėmu ekstra just in case savo Canon'ą G7X Mark II, ekstra droną, just in case, jeigu šitas kažkam atsitiktų, tai žodžiu, turėsiu du dronus, bet šitam tikėmo dvi baterijas, viena jau dronė, kita taip, filtrai, čia pakrovėjas dronų baterijų, adapteris, kitas automobilinis pakrovėjas bus paimtas sekmadienį, atsarginis telefonas, HTC, Gorilla, trikojis, adapteriai kompiuteriui krauti, tai čia DC jungtis jau konkrečiai mano laptopėliui skirta. Turėsiu mažesnių ir didesnių zipų, išorinis hardas 2 terabaitai, tai kelionės jėgoj turėtų visą mano žalią medžiagą tilpti. Toliau mažoji saulės panelė, dvi didžiosios saulės panelės pasenelė ant baidarės. Kamerai stikas, GoPro kameros visokie laikikliai, jau čia visas susikomplektavęs. Taip pat dar toksai žnyplės laikiklis GoPro ir žinoma ant krūtinės ir ant galvos GoPro. Ką dar nepaminėjau, tai čia irgi tokie kažkas susiję su mikrofonu dalykai. Tai va, nežinau, nei daug. Nei mažai, tai per viduriuką sakyčiau, bet atrodo jo, daugiau kaip ir nieko. Aišku, turbūt koks nors bikepackeris į tokį kvadratą sutelpa ir su turistinė įranga, ir su elektronikos įranga, ir su apranga, ir dar batų prideda ir vis tiek telpa į tokį kvadratą, o mano tik tiek elektronikos. Taip, nu, kiekvieno skirtingi prioritetai. Bet man iš dalies visko čionais reikia. O dar įvertinant, kad keliausiu upe, tai man iš viso saulės baterijos yra labai svarbu ir power bank yra labai svarbu, nes tai mano energijos šaltinis. Rozečių visur ten neprirankiasi. McDonald'o nebus ant kiekvieno kampelio, ant kiekvieno kranto. Ir taip pat turiu gerų žinių. Šiandien gavau laišką iš Hamburgo. Tai čionais bus dar viena kortelė. Štai va tokia kortelė, kur suprantu, čionais jinai yra vokiška ir turėsiu kaip ir neribotą internetą Vokietijoje. Ir dar Viljamo šiandien man parašė žinutę, kad iš Prancūzijos išėdėjo jo laiškas su dviem free kortelėm, kur tenais yra mėnesių 50 GB visoje Europoje. Tai va jau jis man atsintė nuorodą, fotkę, kad paliko Prancūziją, juda link Lietuvos.
Tai panašu, kad ir internetu tu būsi apsikrovęs, o šiandien, ką nuveikiau ir ko nenufilmavau, tai gavau irklus, nusipirkau irklus, vieną naują, kitą naudotą, tai rytoj nufilmuosiu. Ir su Arūnu nusprendėm, kad mes ieškojom, kur gauti geresnio lipduko baidarį, tai radome, nes jo įmonė neturi to geresnio lipduko, tai iš kitos įmonės gavom geresnį. Tai iš karto jaučias prilimpa jau stipriai prie baidarės. Tai per naują atspausdins visus logotipus, visus lipdukus ir rytoj į vakarą po darbų viską suklyjuosim. Ir manau, su baidarė bus viskas užbaigta. Ir gal galiausiai paskutinę savaitę prieš kelionę bus galima atsipūsti. Palaukit, gavau pastabų dėl pinceto dar. Tai čia pincetas, jo. Tai pincetą jėmu aš prie medicininių dalykų, tai jisai ir bus. Ai, beje, vienas vaikas prieš kelias dienas sako, tai čia pas tave tiek elektronikos, tai tu pasiimk nešiojamą rozetę. Aš toks, ką? Jo, juk sako, yra nešiojamos rozetės, tau čia bus žiauriai gerai, nereikės ieškoti rozetišių. Sakau, atsiūsk linką, kur nusipirkti. Pato sako, oi, susimaišiau, nėra tokių kažkas tak. Tai va, gerai būtų tokia va, nešiojama rozetė, ne? Bum, kur nori va, pasijungi. Sakau, tai gal apie generatorių išnekė? Ne, sako, nešiojimo rozetė. Oi, tie vaikai, lucky fantazija dar. Šitą vlogą užvadinsiu, nešiojimo rozetė. Gerai, bičiuliai, einu miegoti. Tai ačiū, kad esat, tai va tokia mano elektronika ir iki rytojaus. Rytojų nebebus jokių kaip ir daiktų ką vardinti. Rytoj žiūrėsiu susipirkti krepšius, nes reikia daugiau krepšių, sausų krepšių, kad išskaidyti dalimis. Aš turiu 2 po 60 litrų, bet juos juk taip nesumesi kaip kokį katilą visų laidų ir panašiai. Tai reikės tokių smulkesnių po 8, po 10 litrų. Tai va, bus rytoj planas toksai. Iki.